vakaras visiems mylintiems krepšinį, su jumis BetSafe Lietuvos krepšinio lygos čempionato batalijos ir mes esame Klaipėdos Švyturio arenoje. Komandos mažyliui prieš vieną iš Neptūno lyderių. Ir galbūt net ir būsimą Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės žaidėją. Wow, koks dėjimas iš viršaus, Viačeslavas Bobrovas. Klaipėdos Neptūno sirgaliams. Ne veltui jį nori persivilioti Vilniaus Lietuvos rytas. Dabar Butkevičius perima kamuolį. Želionis, wow, koks dėjimas. Čia Neptūno spaudimas, šiaip ne tai. Persivaro kamuolį svečiai ir čia kiekybinė persvara. Butkevičius stogas Volokrovui. Jo blokas, jo atsikovotas kamuolys gynyboje, jo greitas reidas. Viską padarė vienas Arnas Butkevičius. Čia pieno žvaigždžių atsakymas. Perdavimas. Martynas Varnas su kamuoliu. Dar 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Arnas Butkevičius perima kamuolį ir čia jo skrydis. Labai išretėjo antrosios linijos žaidėjų gretos ir gynėjai trūksta. Butkevičius, koks geras perdavimas Renaldui Seibučiui vėlgi. Taip ir net patyręs Tomas Dalinkaitis buvo pamautas ant Ausėje iš ko kabliuko. Čia Ausėje perima kamuolį, galimybė greitai atakai, bet metimas iš toli. Tūnas jau suklydo 3 kartus pasvaliečiai. Čia įspūdingus pasirodymas Arno Butkevičiaus ir Arturo Ausėjo. Butkevičiaus perdavimas Matui Jucikui pavirsta į 2 taškus į pražangą. Giržiūnas prižiūri Ausėje, lyg šis būtų Interpolo ieškomas nusikaltėlis. Koks Ausėjo perdavimas, kairė ranka. Nutiko Vilniaus komandai Balašovas. Ir Palasiosas pučia Bobrovą mestą kamuolį. Sezono pradžioje mažai rungtyniavo. Na, pirmosiose keliose rungtynėse Želionis 2 taškai su pražanga. Atsikratytų kamuolio. Tačiau tokiu atveju kamuolys turi judėti greitai ir turi išnaudoti tą. O, Galdiko saldainiukas Želioniai. Taip, jau optimalios sportinės formos. Poi, Bobrovas, idealus Lekūno perdavimas. Įveikdamas Vilniaus Lietuvos rytą 76-73. O čia Edgaras Želionis, laisvės statulos dėjimas. Toliau dairytis į vieną ar kitą savo komandos žaidėją, bei ieškoti lyderių puolime. Ausėjas, jo 2 taškai. Želionis labai efektyviai atėjo į pagalbą Seibučiui. Balašovas gauna stogą nuo Butkevičiaus. Spėja išmesti kamuolį, metimas nėra tikslus, taigi galutinis rungtynių rezultatas 97-91. Taip, pamatėme tikrą puolimo šou.